Efektyvūs ryšiai su visuomenė. 21 amžiaus pradžioje kardinaliai pasikeitė požiūris į ryšius su visuomenė. Praeitame amžiuje vyravę viešieji ryšiai, kai informacijos gavėjo vaidmuo buvo pasyvus, 21 amžiuje keičiami į aktyvaus vartotojo viešųjų ryšių modelį. Išplėsti ryšio kanalai, vieną kryptį informacijos sklaidos kanalą, keičia abipusio grįžtamojo ryšio kanalai. Nobelio premijos laureatas Gelbreitas taip apibūdina šį fenomeną. Žmogus nori gyventi išgirstas. Ryšiai su visuomenė yra specifinė viešojo administravimo dalis. Užsienio literatūroje ši sąvoka vadinama public relations, PR. Public relations institutas Didžiojoje Britanijoje apibūdinamas kaip planuojamos ir vykdomos pastangos nukreiptos sukurti ir palaikyti abipusius tarpusavio supratimo santykius tarp organizacijos ir visuomenės. Ryškų indėlį į public relations teoriją ir praktiką įnešė Zigmundo Froido giminaitis Bernaisas. Žurnalas Times Bernaisą priskyrė 100 įtakingiausių 20 amžiaus amerikiečių. 1923 metais buvo išleista pirmoji Bernaiso knyga Viešosios nuomonės kristalizacija, kurioje jis public relations apibūdino kaip žinomybės valdymo veiklą. Kiek vėliau Bernaisas public relations sąvoką išplėtė, teigdamas, kad PA tai asmenybės ir visuomenės bendradarbiavimo veikla, nuo kurios priklauso asmenybės likimas. Klasikinė public relations apibrėžti pateikė Blekas. PA tai menas ir mokslas, kaip tiesa ir informavimu grįstų bendradarbiavimu pasiekti harmoniją. Katlipas Seneris Brumas savo monografijoje pasiūlė tokią public relations definiciją. PA tai valdymo funkcija, įgalinanti užmėgsti ir palaikyti tarpusavyje naudingus ryšius tarp organizacijos ir visuomenės, nuo ko tiesiogiai priklauso organizacijos veiklos sėkmė ar nesėkmės. Ryšiai su visuomenė apima informacinę analitinę sistemą, kuri užtikrina valdymo subjekto tikslų realizavimą, grindžiama sąžiningumu ir pagarba visuomeniai. Šiuolaikinėmis sąlygomis ryšiai su visuomenė turi būti nukreipti į visapusišką egzistuojančių socialinių ekonominių problemų aiškinimą. Teigiamo valdymo subjekto įvaizdžio formavimą, palankios socialinės aplinkos paruošimą numatomų valdymo veiksmų įgyvendinimui, aukšto vadybinio autoriteto priimant sprendimus užtikrinimą. Ryšiai su visuomenė grindžiami šiais principais. Socialinės informacijos atvirumu, abipusė valdymo subjekto ir visuomenės nauda, visuomeninė nuomonė kaip atrama valdymo sprendimams priimti. Bet kurios nuosavybės formos organizacijos vadovai padarys milžinišką klaidą, jeigu paves ryšių su visuomenė darbą atlikti neparengtiems tam darbuotojams, rezultatai gali būti diametraliai priešingi laukiamiems. Paprastai ryšių su visuomenė veikla vykdoma tam tikru nustatytu eiliškumu. Pradžioje studijuojama ir analizuojama konkreti socialinė ekonominė situacija, jos pagrindu parengiama veiksmų programa, galiausiai programa realizuojama ir įvertinami pasiekti rezultatai.
Ryšių su visuomenė programos parengimas ir realizavimas primena sprendimų prieimimo procesą. Čia taip pat probleminė situacija sprendžiama efektyviausios alternatyvos ją išspręsti atranka. Kad aiškiau suvokti ryšių su visuomenė specifiką, būtina išsiaiškinti šios veiklos uždavinius. Pirmas uždavinys – palankių sąlygų valdymo subjekto veiklai sukūrimas. Tai pasiekiama valdymo subjekto patrauklaus įvaizdžio visuomenėje sukonstravimu. Bet kuri valstybės ar savivaldybės institucija suinteresuota, kad piliečiai matytų ją kaip kompetentingą valdymo instituciją. Tik tokiu atveju institucijos valdymo aktai bus priimami visuomenėje kaip svarbus ir vykdytini. Kiekvienai institucijai būtinas visuomenės grupių palaikymas, o tam būtina, kad visuomenė šiuose institucijose matytų nuoseklų jų interesų gynėją ir pasitikėtų jomis. Antras uždavinys – šalininkų skaičiaus didinimas. Visuomenė sunkiai priima naujus sprendimus bet kuriame valdymo lygyje. Viena iš pagrindinių to priežasčių – įbaugintų nepavykusiomis reformomis ir apgautų novatorinėmis programomis ir projektais piliečių nepasitikėjimas. Vadinasi, būtina ne tik detaliai apgalvoti valdymo aktų turinį, bet ir suformuoti atitinkamus žmonių lūkesčius, pokyčiams, vertybinės orientacijas ir nuotaikas. Tokios būtinybės suvokimas iškelia šį uždavinį į vieną iš svarbiausių ryšių su visuomenė uždavinių. Trečias uždavinys. Poveikis socialinius, ekonominius ir politinius sprendimus priimantiems asmenims. Šiuolaikinės visuomenės labai diferencijuotos. Jos susideda iš skirtingų socialinių grupių, siekiančių asmeninių interesų apsaugos. Ketvirtas uždavinys. Grupių mobilizacija vienų ar kitų iniciatyvų palaikymui. Valdymo subjektui siekiant konkrečių tikslų neretai būtinas visuomenės palaikymas. Pavyzdžiui, parašų rinkimas, mitingai, eisenos ar panašiai. Demokratinėje visuomenėje neįmanoma žmonių išvesti į gatvę, bet juos galima tam pažadinti. Visų šių uždavinių specifika tame, kad jų realizavimui negali būti priimtas įsakas ar įsakymas, negali būti panaudota prievarta. Išaugusi ryšių su visuomenė svarba sąlygojo ryšių su visuomenė instituto specializacija ir atskirų žmonių, besispecializuojančių skirtingiems PA uždaviniams įgyvendinti paieška. Galima išskirti šiuos ryšių su visuomenė instituto pošakius – image makingą, PA brandingą, media relations, konfliktų valdymą, lobizmą, konsultavimą. Image makingas, nuo angliško image vaizdas ir making darimas gaminimas, yra seniausia menedžmento rūšis. Pagrindinis šio ryšių su visuomenė instituto pošakio uždavinys – sukurti vienos ar kitos organizacijos ar jos vadovo įvaizdį, kuris būtų patrauklus visuomeniai. PA brandingas, brandas, prekinis ženklas, yra tam tikrų simbolių į visuomenės sąmonę įnešimas, kuris įgalina greičiau pritraukti žmonės valdymo subjekto tikslui pasiekti. Brandas – tai savotiškas rašiklis, kuris padeda vienu brūkštelėjimu, užrašius žodį, žodžių junginį arba nupiešus abstraktų simbolį, identifikuoti konkretų valdymo subjektą. Media relations – tai bendradarbiavimo su žiniasklaida menas,
gebant jos pagalbą pritraukti tikslinių grupių auditorijas valdymo uždaviniams įgyvendinti. Konfliktų valdymas reikalauja ypatingo dėmesio ir gebėjimų. Šis ryšių su visuomenė instituto pošakis orientuotas į prieštaravimų ir įtampos mažinimo būdų ir priemonių konkrečiose srityse paieškai. Lobizmas nukreiptas paveikti pareigūnų sprendimus lobistinės grupės naudai. Šia prasme lobizmas turi aiškius ryšių su visuomenė veiklos požymius ir priskirtinas ryšių su visuomenė instituto pošakiui. Lobistinė grupė įsiskverbė į valstybinio valdymo sritį, bet pati neturi statutinių valdžios galių, todėl jos tikslas paveikti tokią galią turinčius pareigūnus. Lobistai priversti ieškoti specifinių būdų ir priemonių, motivuojant sprendėjus priimti lobistiniai grupiai naudingus sprendimus. Kiekvieno ryšių su visuomenė instituto pošakio uždavinių sėkmingas sprendimas reikalauja vieningo įvairių sričių specialistų darbo. Pavyzdžiui, formuojant imidžą, dalyvauja mokslininkai, analitikai, psichologai, visažistai, speechwriteriai, sociologai, viešųjų akcijų organizatoriai, reklamos kūrėjai. Ryšių su visuomenė instituto pošakių įvairovė sąlygoja skirtingas veiklos formas. Pirma veiklos forma – analitinis PA kompanijų užtikrinimas. Šios rūšies veiklą vykdo pirmiausia analitikai, sociologai, psichologai. Šie specialistai tiria visuomenės grupių nuotaikas, lūkesčius, vertybinės orientacijas vienokių ar kitokių valdymo sprendimų poveikyje. Šie specialistai tiria socialinę, ekonominę ir politinę situaciją ir parengia rekomendacijas specialistams, kurie tiesiogiai įgyvendins PA kampanijas. Reklama kaip veiklos rytis apima reklamos kampanijų koncepcijų kūrimą ir reklaminės produkcijos gamybą. Pagrindinis reklamos uždavinys – visuomenės grupių sąmonės keitimas, jai pateikiant apibrėžtus valdymo subjekto įvaizdžio, tikslų, problemų sprendimo būdų, formavimo vaizdinius. Medija planavimas – tai reklamos talpinimo plano parengimas, kitos informacinės medžiagos žiniasklaidoje patalpinimas. Image makingas, siauraja žodžio prasme, top menedžerių ir konsultantų įtraukimas įvaizdžiui formuoti arba jam keisti. Pitchwritingas, tai pasisakymų tekstų aukštesnės grandies valdymo sprendimus priimantiems pareigūnams rašymas. Aptartų PA veiklos formų skaičius nėra baigtinis. Kas kart vis atsiranda nauji ryšių su visuomenė instituto pošakiai. Galima paminėti tokius, kaip news makeriai, web dizaineriai. Iš to matome, kad ryšių su visuomenė instituto pošakių vis daugėja. Ryšių su visuomenė instituto studijos apima du stambius blokus. Pirmas blokas – tai teorinės žinios apie PA savybės, specifiką ir formas. Antras blokas – tai taikomoji veikla, tai yra konkrečių PA uždavinių įgyvendinimas. Teorinius metodus, padedančius aprašyti ir paaiškinti ryšių su visuomenė institutą, galima suskirstyti į dvi grupes. Pirma metodų grupė naudojama tada, kai reikia aprašyti ryšių su visuomenė institutą kaip vieningą procesą, pabrėžiant jo svarbą ir vaidmenį. Antra metodų grupė naudojama tirti visuomenės grupių kaip tiesioginių valdymo proceso dalyvių veiklą.
Galima teikti, kad pirmojų atveju dominuoja požiūris ir ryšius su visuomenė kaip į objektyvų santyki. Antrojų atveju akcentuojama tai, kad ryšiai su visuomenė yra konkrečių žmonių, siekiančių savų tikslų, realizuojant savus interesus bei poreikius sritis. Antra metodų grupė naudojama treti visuomenės grupių kaip tiesioginių valdymo proceso dalyvių veiklą. Pirma metodų grupė – metodas struktūrizmas. Struktūrizmas kaip metodas aiškinamas aksioma, kad visuomenėje egzistuoja nusistovėję objektyvus prieš žmonių valią ir sąmonę egzistuojantys socialiniai dariniai – institutai, normos, grupės, bendrumai, statusai, vaidmenys. Šios struktūros apjungia žmonės, apsprendžia jų elgesį. Šių struktūrų stabilumas leidžia jas identifikuoti, kiekvieną iš jų išanalizuoti atskirai. Pavyzdžiui, žmogaus statusas, jo priklausomybė, kuriai nors socialiniai grupiai, gali daryti poveikį jo pasirinkimui. Tiriant socialinės grupės, galima išsiaiškinti šių grupių įvairiems valdymo sprendimams palaikymo laipsnį. Topologinis metodas. Topologinis metodas nuo graikiško topos vieta siejamas su tuo, kad žmogų paprastai veikia ne viena, o keletas socialinių junginių, nes žmogus vienu metu simpatizuoja keletui jų ir todėl vienu metu vadovaujasi atskiroms grupėms priimtinoms skirtingoms normoms. Sisteminės analizės metodas. Sisteminės analizės metodas vystėsi socialiniuose moksluose antrojoje 20 amžiaus pusėje. Jis orientuoja tyrėjus į tiriamą socialinį objektą žiūrėti kaip į atvirą ir pastoviai besivystančią sistemą, koreliuojančią su ją supančią aplinką. Antra teorinių metodų grupė orientuota pažinti į valdymo sritį įtrauktų žmonių motivavimą. Labiausiai reikšmingos šios teorijos – racionalaus pasirinkimo teorija, psichodinaminė teorija, kognityvinė teorija. Ne vienas teorinis metodas neturi universalių galimybių idealiai aprašyti sudėtingą ryšių su visuomenė institutą. Todėl pasitelkti būtina ir empirinius, praktinius tyrimo metodus. Šie metodai, skirtingai nuo teorinių, orientuoti į žinių gavimą apie konkretų vidinės ar išorinės aplinkos objektą. Empiriniai metodai skirstomi į kiekybinius ir kokybinius. Kiekybiniams metodams priskiriami stebėjimas, anketavimas, content analizė. Kokybiniai metodai – tai ekspertinis vertinimas, behavioristinis metodas, darbas su tikslinėmis grupėmis. Stebėjimo metodas – tai sistemingas ir kryptingas kokio nors reiškinio arba proceso pažinimas, kurios savybės ir bruožus fiksuoja stebėtojas. Anketavimas, skirtingai nuo stebėjimo, leidžia pažinti procesus, vykstančius asmens sąmonėje, apie tai, kokios žmogaus svajonės, kokioms sritims jis teiktų ar teikia pirmenybę. Anketinių apklausų reikšmę ryšiuose su visuomenė sunku pervertinti, nes apklausos leidžia išsiaiškinti nuostatas, vertybinės orientacijas, kurių nežinant, neįmanom rimtai tikėtis sėkmės, siekiant išsikeltų uždavinių. Apklausose įmanoma sužinoti net tą informaciją, kuri net nebuvo įtraukta į tyrimo lauką. Content analizė
sisteminė skaitmeninė duomenų turinio apdorojimo, vertinimo ir interpretavimo pagal informacijos šaltinius formą. Šis metodas leidžia išsiaiškinti, kokia ir kokiais kiekiais talpinama informacija žiniasklaidoje, ar ši patalpinta informacija atspindi visuomenės nuomonę, poreikius ir interesus. Content analizė ypač naudinga tais atvejais, kai nėra galimybės atlikti anketinės apklausos, o būtina informacija apie prioritetinius vienos ar kitos grupės tikslus. Ekspertinio vertinimo metodas. Šio metodo pagrindas yra viešųjų ryšių specialistų ekspertinių vertinimų gavimas. Ypatingai reikšmingų yra ekspertinių grupių nuomonė. Behavioristinis metodas. Jį galima įvardinti kaip socialinių procesų tyrimą paremta individų ar atskirųjų grupių elgesiu. Tikslinės grupės metodas. Naudojamas įsiaiškinti atskirų visuomenės grupių nuomonę vienu ar kitu klausimu. Empirinių metodų ypatumas yra tas, kad jie negali būti panaudoti be teorinio problemos pagrindimo. Tai yra be teorinių metodų. Klasikinė komunikacijos apibrėžtis suformuluota Šenono Uiviverio veikale matematinės komunikacijos teorijos. Šios apibrėžties esmė ta, kad perduodamos informacijos greitis lygus šaltinio entropijos ir paskirties sumai minus jų bendra entropija. Entropija tai informacijos matavimo vienetas. Kitaip sakant, informacijos perdavimo greitis priklauso nuo tikimybės, kad asmuo A perduos konkrečią informaciją, o asmuo B ją gaus. Ir aplamai nuo tikimybės, kad asmuo A gali perduoti informaciją asmeniui B. Aiškiausia komunikacijos apibrėžti pateikia Šranas. Jis komunikaciją apibrėžia kaip prasmės perdavimą simboliais. Lotmanas kalba apie komunikaciją kaip apie man suprantamo teksto, aš, pervedimą į kitam asmeniui suprantamą tekstą, tu. Po Čepsovo komunikacija skirsto į hierarchinę su tiesioginiu prioritetu ir demokratinę, orientuotą į grįžtamą į ryšį. Pirmuoju atveju komunikacinis veiksmas įsakantis, antruoju įtikinėjantis. Komunikacijos poveikio Zelen grupėms tipai parodyti šitoje lentelėje. Galima teikti, kad šie du komunikacijos tipai kriti skirtingoms socialiniams struktūroms – valstybei ir visuomeniai. Anot Čičerino, valstybė suinteresuota vienybė, visuomenė įvairovė. Komunikacijos proceso vystymasis atvedė į skirtingų jos modelių atsiradimą. Šiuolaikinėje literatūroje galima rasti ne vieną tokį modelį. Šenonas Uiveris siūlo matematinį komunikacijos modelį. Jie išskiria tris komunikacijos lygius – techninį, semantinį ir efektyvumo. Problemos susijusios su informacijos perdavimo išsiuntėjo gavėjui tikslumu. Semantinis komunikacijos lygis – siejamas su siuntėjo išsiųstos ir gavėjo gautos informacijos interpretacija. Komunikacijos efektyvumą apsprendžia tai, kiek sėkmingai perduota informacija leidžia pakeisti elgseną. Komunikacijos praktikoje nusistovėjo šie informacijos pateikimo būdai. Pirma, būdai skirti sutelkti žmonių dėmesį konkrečiai informacijai.
jie vadinami dėmesio būdais. Antra, būdai skreti sustiprinti žmonių pasitikėjimą informaciją, tai pasitikėjimo būdai. Trečia, būdai leidžiantys daryti poveikį, kad žmonės informaciją suprastų, tai interpretacijos būdai. Ketvirta, būdai leidžiantys užtikrinti, kad žmonės informaciją įsimintų, tai sustiprinimo būdai. Dėmesio būdai. Cilindro poveikis realizuojamas neįprasto įvaizdžio pateikimo būdu. Šis būdas plačiai naudojamas reklamoje. Jo esmė – sukurti reklaminį plakatą ar filmą, lankstinuką ar straipsnį laikraštyje, kad jie nevalingai pritrauktų žmonių dėmesį. Ši problema sprendžiama ryškių spalvų, kontrastinių spalvų, neįprastų šriftų, melodijų kaitos, originalaus dizaino pagalba. Praktikoje tenka neretai spręsti atvirkštinę problemą – nukreipti visuomenės dėmesį nuo kokios nors informacijos. Tam yra trys metodai. Pirmas – dėmesio perjungimo, tai yra sukoncentravimas dėmesio į kokį nors kitą įvykį, kurio tikslas – užgošti nepageidaujamą informaciją. Antras metodas – informacijos ištirpinimo. Tai yra nenaudingos informacijos ištirpinimas kitoje informacijoje. Ši problema sprendžiama padidinant naudingos informacijos kiekį. Trečias metodas – triukšmo aktyvavimo arba informacinio triukšmo sudarimas, kuris neleidžia žmonėms išgirsti valdymo subjektui nenaudingos informacijos. Tai daroma pateikiant tokį žinių kiekį, kada tampa neįmanomu išskirti kažką svarbaus ir reikšmingo. Informacinis triukšmas daromas pateikiant begalės komentarų, kurių kiekvienas pretenduoja būti teisingu. Pasitikėjimo būdai. Ši būdų grupė veikia į tokią žmonių pojūčių ypatybę, kaip požiūris į komunikatorių. Kuo didesnis pasitikėjimas komunikatoriumi, tuo didesnė tikimybė, kad žmonės priims jo perduodamą informaciją. Tam naudojami specifiniai veiksmai – pagauti įžymybę, įtraukti ekspertą. Interpretavimo būdai. Šių būdų panaudojimas paremtas žmonių savybę suvokti socialinę informaciją, o būtent suvokimo pagrindas yra mentaliteto ypatumai, kategorizavimas ir atribucija, kurie užtikrina socialinių objektų pažinimą, padeda žmogui greitai susivokti situacijoje, kurioje jis atsidūrė. Etikečių klijavimo būdai. Šiais būdais publikai pateikiama iš anksto parengta kategorizacijos formulė. Pavyzdžiui, straipsnio tekstas turi iš anksto numatytas charakteristikas. A. Autoritetinga organizacija. B. Suteptos reputacijos. C. Neskaidri organizacija. Žodžių magijos būdai. Tai yra naudojami stiprų emocinį poveikį darantys žodžiai. Socializacijos eigoje kiekvienas žmogus ne tik sukaupia savo žodžių atsargą, bet ir kartu susiformuoja savo tam tikrą emocinį lauką į tam tikrus objektus, reiškinius, nusakomus žodžiais. Tai yra, šie žodžiai iššaukia žmogui tam tikrus jausmus, tam tikrus patirtus emocinius išgyvenimus. Sustiprinimo būdai. Šių būdų paskirtis – palengvinti žmonėms įsiminti tas nuomonės, apmąstymus ir įvaizdžius, kurie gali tapti svarbus formuojant valdymo subjektui naudingą informaciją. Vienas iš tokių veiksmų, naudojamų valdymo subjektui užtvirtinti informaciją, yra reikiamo kiekio argumentų, faktų,
konceptualių schemų kritiškai mąstantiems žmonėms pateikimas, kad jie juos vėliau apmastytų ir pakeistų nuomonę valdymo institucijai naudinga linkme. Šį būdą dažnai vadinama menamų pasirinkimu, kadangi argumentų gausoje, požiūrių įvairovėje į konkrečią problemą, valdymo subjektas turi mokėti nepastebimai pateikti tuos argumentus, kurie jam yra naudingi. Tuo pačiu demonstruodamas komunikatoriaus objektyvumą ir nešališkumą. Ryšių su visuomenė valdymas atsako į klausimą, koks yra PA efektyvumas. Tačiau patys PA efektyvumo rodikliai ne vienareikšmiai. Galima išskirti keletą pagrindinių tokio efektyvumo niuansų. Pirma, vertinamas pagal iškelto tikslo pasiekimą. Ryšiai su visuomenė laikomi efektyviais, jeigu iškeltas tikslas įvykdytas. Tokios pergalės kaina šiuo atveju nesvarbi. Dažniausiai šis kriterijus turi tik du įvertinimus – laimėta arba pralaimėta. Antra – rezultatų vertinimas. Tai panašus į pirmąjį kriterijus, tik jis netaip tampriai susijęs su planavimo valdymu. Šiuo atveju analizuojami visi rezultatai, tiek pagrindiniai, tiek ir antraeiliai. Visi rezultatai ranguojami arba jiems priskiriamas tam tikras balų skaičius. Trečia. Ryšių su visuomenė efektyvumas. Ryšių su visuomenė efektyvumas nustatomas, kada gauti rezultatai lyginami su kaštais. Pavyzdžiui, patraukiant į savo pusę atitinkamas socialinės grupės, jaunimą ar panašiai. Ketvirta. Vertinimas pagal integralų rodiklį. Kiekvienas atskirai iš minėtų būdų negali visapusiškai įvertinti ryšių su visuomenė efektyvumo. Todėl dažnai kuriamos integralios, jungiančios minėtus būdus vertinimo sistemos. Kategorizavimas ir atribucija – tai mentaliteto procesai, kurių pagalba žmogus atlieka pirminį informacijos atpažinimą. Šių procesų dėka vyksta gautos informacijos palyginimas su ta, kuri saugoma žmogaus atmintyje. Kategorizavimo sąvoką į socialinę psichologiją įvedė Jeremas Bruneris 40-aisiais 20-o amžiaus metais. Jo psichologiniai eksperimentai leido išsiaiškinti įdomią žmogaus ypatybę, įsisavinant socialinius objektus ir reiškinius. Gaudamas kokią nors informaciją, žmogus ją sulygina su jau jo atmintyje esančia kategorija – įvaizdžių, konceptų, schema. Tokio palyginimo rezultatas bus objekto atpažinimas, neatpažinimas arba situacijos supratimas, nesupratimas. Kategorizavimas padeda žmogui orientuotis jį supančiame socialiniame pasaulyje, atpažinti socialinius objektus, suprasti jų esmę ir reikšmę, jis sąlygoja jo reakcijos greitį į tipiškumą. Kartu svarbu žinoti šias kategorizavimo ypatybės. Šis mentaliteto procesas paprastai vyksta nevalingai, kas individui garantuoja greitą socialinio objekto atpažinimą. Žmogus, kaip taisyklė, nekreipia dėmesio į tai, kokios stebimo objekto savybės, bruožai leidžia jam šį objektą priskirti vienai ar kitai kognityviai kategorijai. Žmogus dažnai gauna nepilną informaciją apie objektą, todėl negali vienareikšmiškai ją sulyginti su jau esančia atmintyje kognityvinė informacija.
Tokiu atveju žmogus stengiasi užpildyti informacinę spragą, savarankiškai ieško žmogiškųjų poelgių priežasčių, stengiasi atsikratyti atsiradusių dviprasmybių ir suprasti ryšį tarp skirtingų reiškinių. Šį procesą Haidris pavadino atribucija. Atribucija – tai trūkstamos informacijos objektui pažinti papildymas mąstymo dėka. Vidinė informacija – tai informacija saugoma žmogaus atmintyje. Tai saugomos žmogaus atmintyje žinios apie jį supantį pasaulį ir jo interesus ir esti trijuose pagrindiniuose pavidaluose. Pirma – konkrečių vaizdų pavidalu. Tai yra erdviniai turiniai arba audio įvaizdžiai, turintys analogus materialių objektų pasaulyje. Tai savotiški išorinių objektų atspindžiai, užfiksuoti žmogaus jutiminiais organais – rega, klausa ir panašiai. Antra – konceptualiomis žiniomis arba konceptu. Žmonių sukurtas socialinis pasaulis skiriasi tuo, kad jis negali būti pavaizduotas erdvėje ir laike. Jį sudaro nematerialūs protiniai vaizdiniai, kurių negalima pamatyti, išgirsti ar paliesti. Pavyzdžiui, stalą kaip materialų objektą mes suvokėme regėjimu. Bet stalo paskirtį, kam jis reikalingas, kam naudojamas, mes galime suvokti tik socializacijos dėka įgautais reikšminiais vaizdiniais. Arba, pavyzdžiui, žvelgdami į žmogų, apsirengusi ryškiais drabužiais, mes negalėsime tiksliai nustatyti jo vietos socialinėje hierarchijoje, jeigu neįsivaizduosime dėvimų rūbų simbolinės reikšmės. Trečia. Schemomis arba apibendrintomis žiniomis apie situacijas. Schemos nustato netiesioginės objekto savybės, bet kontekstą, kuriame objektai ir veiksmai atpažįstami. Informacijos supratimas yra savotiškas mąstymo procesų kategorizavimo ir atribucijos rezultatas, užtikrinantis išorinės informacijos sugretinimą su žmogaus atmintyje saugoma informacija. Informacijos supratimas – tai jos užfiksavimas ir akimirksnis supratimas, apdorojimas. Informacijos užfiksavimas – tai kokybiškai naujos žmogų supančios realybės pažinimo etapas. Informacijos užfiksavimo skiriamasis bruožas yra mąstymo įjungimas, kuris nukreiptas į papildomos informacijos paiešką. Žmogus psichiškai ir vališkai deda pastangas ne tik gauti papildomą informaciją, bet ir tinkamai ją interpretuoti, kad surasti atitikmenis giliai atmintyje jau saugomai vidiniai informacijai. Ryšių su visuomenė planavimo procesą galima suskirstyti į tokius blokus. Pirmas blokas – parengiamoji stadija. Čia reikia pirma – iš anksto ištirti susidariusią situaciją. Antra – atlikti siūlomų veiksmų analizę. Trečia – kelių arba kanalų ryšiams su visuomenė parengimą. Antras blokas – ryšių su visuomenė koncepcijos ir strategijos parengimas. Pirma – socialinė ekonominė diagnozė. Antra – socialinio lauko segmentavimas, tai yra taikinių propagandai ir agitacijai paieška. Trečia – ryšių su visuomenė koncepcijų ir stiliaus parengimas. Ketvirta – ryšių su visuomenė ašių ir strategijų parengimas. Trečias blokas – ryšių su visuomenė taktikos parengimas ir jos realizavimas. Pirma – bandomieji matavimai.
tai respondentų apklausos ir monitoringas. Antra, PA kompanijos plano parengimas, į kurį įeina efektyviausių komunikacijos priemonių atranka, PA kompanijos plano ir grafiko parengimas. Kiekvienas ryšių su visuomenė renginys turi apimti šiuos klausimus. Ką tai yra renginio turinys, kodėl tai yra koks tikslas realizuojamas, kada vykdymo laikotarpis, kiek kainuoja, kur, kas tai yra įgyvendintojai. Kaip, kas strategiją rengs ir kokiais metodais ir būdais įgyvendins, kaip įvertinti, tai yra kaip vertinti efektyvumą ir rezultatyvumą, kas kontroliuoja, tai yra kas ir kokiais terminais vykdo kontrolę. Ryšių su visuomenė sistemoje paprastai naudojamos šios PA formos. Vadovo pasisakymas prieš gyvą auditoriją, vaizdinė agitacija, krajutės, tiesioginės pašto siuntos, telefoniniai pokalbiai, lauko reklama, suvenyrinė produkcija, reklama spaudos leidiniuose, reklama radijoje ir televizijoje, reklama e-erdvėje, kampanija nuo durų iki durų. Dauguma tyrėjų išskiria šias keturias ryšių su visuomenė padalinių funkcijas. Tai socialinių interesų akumuliavimas ir išreiškimas, planų ir programų rengimas, visuomenės grupių mobilizacija ir socializacija sistemos ribose, priimtų sprendimų vykdymo kontrolė. Siūloma tokia ryšių su visuomenė tarnybos struktūra ir pareigybių aprašymas. Pirma, administracinė grupė, tai keturios pareigybės, ryšių su visuomenė direktorius, atsakingas už vadovavimą bendrajam tarnybos darbui, ryšių su visuomenė direktoriaus pavaduotojas, atsakingas už kadrų politiką, vadybininkas vystymui, tai PA veiklos planuotojas, vadybininkas išoriniams ryšiams, tai išorinių ryšių su visuomenė organizavimo užtikrintojas. Antra, analitinių tyrimų grupė, trys pareigybės. Vadybininkas tyrimams ir analitikai, vadovauja tyrimams ir analizei. Specialistas tyrėjas atlieka PA tyrimus. Specialistas analitikas atlieka PA analizę. Trečia, kūrybinė grupė. Į ją įeitų šios pareigybės. Vadybininkas kūrybai, kūrybiniai pasiūlymai. Writeris arba tekstraitris, tekstų sumanimas ir jų rašymas PA produkcijai. Bold redaktorius parenka ir prie tekstų įdeda iliustruojančią medžiagą. Ketvirta grupė – aprūpinimo ir gamybos. Čia įeitų vadybininkas koordinatorius, vadybininkas aprūpintojas, vadybininkas darbui su žiniasklaida. Penktoji – specialių projektų ir vidaus PA grupė, tai būtų aštuonios pareigybės. Vadybininkas konsultantas, vadybininkas specialiems projektams, dalyvauja svarbiausiuose ir sudėtingiausiuose projektuose, tokiuose kaip PA renginiai, PA akcijos, pres sekretorius arba atstovas spaudai, užtikrina dalyvavimą viešuose renginiuose,
pres konferencijose, briefinguose, gali užimti ir speechwriterio pareigybę. Vidaus leidinio redaktorius užtikrina vidaus leidinio išleidimą, gali užimti ir organizacijos interneto redaktoriaus pareigybę. Informacinių technologijų operatorius, techninis dokumentų ir medžiagos rengimas, fotografas video operatorius, aprūpinimas foto video medžiaga, kurjeris, dokumentų ir medžiagos pristatymo organizavimas, web meistras, aprūpina internetinio portalo vystymą. Amerikiečių mokslininkai Kitcheneris ir Levinas atskleisdami lobistų ryšių su visuomenė vaidmenį rašė. Iš daugelio strategijų, kurias naudoja ryšių su visuomenė grupės, kad pasiekti savo rezultatų, svarbiausios yra dvi. Pirma, tiesioginis poveikis į vyriausybę ir oficialius asmenis. Antra, netiesioginis poveikis vyriausybei ir oficialiems asmenims per atskirus asmenis, politinės partijas ir visuomeninę nuomonę. Ryšių su visuomenė vadybininkai priskirtini specializuoto menedžmento atstovams. Paprastai vakarų valstybėse šios pareigybės yra antroje, trečioje vietoje po top menedžerio ir generalinio direktoriaus. Ryšių su visuomenė specialistas turi atitikti šiuos reikalavimus. Aiškiai ir adekvačiai suvokti ir pažinti jį supančią tikrovę, savo asmeninę ir savo veiklos vietą joje. Turėti gerai išreikštas asmeninės savybės – intelektą, valią, gebėjimus, įsitikinimus. Būti visapusiškai išprausęs – bendrasis išsilavinimas ir įgyjęs profesinę vadybininko kvalifikaciją. Turėti aiškiai išreikštą gyvenimišką ir dabartinę darbinę koncepciją, būti kultūringu žmogumi, tai yra būti sukaupęs savyje asmeninės vertybės, svarbiausiai iš kurių moralė, būti charizmatiška asmenybė. Charizma – tai stiprus žmogaus asmenybės bruožų poveikis aplinkiniams, pasireiškiantis jų pasąmonės lygyje. Charizmatiškam lyderiui būdinga pagarbus ir artimas bendravimas su žmonėmis, nepriekaištingas elgesys, veiksmų ir sprendimų energingumas, nepriekaištinga išvaizda, kalbos ir elgesio manieros. Egzistuoja ir kai kurie bendrieji ryšių su visuomenė vadybininko bruožai. Jis privalo tiksliai žinoti savo teisės, įgaliojimus ir pareigas, naudojant žmogiškuosius, informacinius, finansinius ir materialiuosius resursus. Atsakyti už priimamus sprendimus, bendrą reikalų tvarkymą, grupių motivavimą, tarpasmeninius santykius. Gebėti paklusti organizacijos vadovui. Paprastai vadybininkų darbo laikas nenormuojamas. Tai yra, jie dirba tiek, kiek mano būtina. Klysta tie, kurie mano, kad jau pati ryšių su visuomenė vadybininko pareigybė nulemia žmonių požiūrį į jį. Šis požiūris didžiąją dalimi nulemtas neformaliu ryšių su visuomenė vadybininko statusu. Konfliktų valdymas socialinėje srityje – aktyviai besivystanti mokslo sritis. Tiriančių konfliktų prigimtį ir gausias jų formas leido susikurti ne vienai mokyklai ar krypčiai. Konfliktas – tai dviejų ar daugiau skirtingos krypties jėgų susidūrimas, kurio tikslas – realizuoti asmeninius interesus priešpriešos sąlygomis. Konfliktų valdymo moksle galima išskirti dvi pagrindinės sroves. Pirma, Durgeimo Parsonso Smelzerio koncepcija,
kur dėmesys fokusuojamas į stabilumą ir pastovumą, tai yra funkcionalizmas. Antra, Drendorfo teorija, kur konflikto problematika, aiškinant socialinius procesus ir pokyčius, užima dominuojančią vietą. Tai struktūrizmas. Drendorfo nuomonė, kas geba išspręsti konfliktus jų pripažinimo keliu, tas kontroliuoja istorijos ritmą. Kas pražiopsos šią galimybę, tam šis ritmas taps priešu. Drendorfo nuomonė, socialinis konfliktas kiekvienoje visuomenėje egzistuojančių viešpatavimo ir klausnumo santykių priešpriešos rezultatas. Konfliktų nesuvaldymas veda į nestabilumą, o racionalus jų sureguliavimas į kontroliuojamą evoliuciją. Kozras socialinį konfliktą apibrėžia kaip ideologinį reiškinį, atspindinti socialinių grupių arba individų siekius kovoje dėl objektyvių tikslų – valdžios, statuso pakeitimo, pajamų perskirstymo, vertybių pergrupavimo ir panašiai. Pagal jį konfliktų vertingumas yra tas, kad jie socialinę sistemą atveda į inovacijų paieškos kelią. Žymus amerikiečių bendrosios sistemų teorijos specialistas Boldingas pabandė sukurti bendrąjį konflikto modelį, kuris paaiškintų kiekvieną atskirą jo atvejį. Boldingo nuomone konfliktai parodo išryškėjusias ir subrendusias priešpriešas ir interesų susidūrimą. Tai yra, konfliktas tai situacija, kurioje šalys praneša apie potencialų pozicijų nesutapimą arba situacija, kai viena šalis siekia užvaldyti pozicijas, atmesdama kitos šalies lūkesčius. Pagal Boldingo bendrąją konfliktų teoriją, visuomeniniai konfliktai priklausomai nuo šalių organizuotumo lygio skirstomi į tris grupes. Pirma, individuo lygio konfliktai, antra, grupės lygio konfliktai, trečia, organizacijos lygio konfliktai. Įdomią konfliktų tipologiją pateikia Dalis. Jo nuomonė konfliktai skirstomi į bipoliarinius, dvišalius, ir multipoliarinius, daugiašalius, priklausomai nuo konflikte dalyvaujančių šalių skaičiaus. Antra, kumuliatyvinius ir kryžminius, priklausomai nuo konflikto šalių sudėties, panašumų ir skirtumų. Trečia, konfliktus priklausomai nuo dalyvių priešpriešos laipsnio ir lygio, vedančius į poliarizaciją ar segmentavimą. Poliarizacija – tai nesutaikomas kolektyvo pasidalymas į dvi tarpusavyje kovojančias grupes, kai ši priešpriešą taikiais būdais jau neišsprendžiama. Segmentacija – tai kolektyvo susiskaldimas į keletą tarpusavyje konfliktuojančių grupių su skirtingais interesais ir vertybėmis, tačiau tarpusavio nuolaidomis, derybomis, konsultacijomis siekiančių stabilumo. Ryšių su visuomenė grupės, siekdamos valdyti konfliktus, privalo išsiaiškinti. Pirma, konfliktuojančių šalių charakteristikas, jų vertybės ir motivacija, jų siekius ir tikslus, psichologinius ir socialinius išteklius konflikto palaikymui ir jo sprendimui, jų požiūrį į konfliktą, įskaitant strategijos ir taktikos koncepcijas. Antra, konflikto šalių veiksmų prieš istoriją, tarpusavio santykius, abipusius stereotipus ir siekius,
nuomonių polariškumą sistemoje gerai blogai ir sistemoje vertas pasitikėjimo, nevertas pasitikėjimo. Trečia, konflikto prigimtį, jo ribas, motyvuojamąsias vertybės ir panašiai. Ketvirta, socialinė aplinka, kurioje konfliktas išaugo, įvairius reiškinius, konflikto skatinimo laipsnį. Penkta, suinteresuotas šalis, jų požiūrį į konflikto šalis, jų suinteresuotumą vienai par kitaip konfliktą įspręsti ir panašiai. Šešta, naudotina sprendžiant konfliktą strategija ir taktika. Septinta, konflikto įsprendimo rezultatai konflikto dalyviams ir suinteresuotiems asmenims bei konfliktą sprendusiai organizacijai. Egzistuoja keturi ryšių su visuomenė organizacijos konfliktų sprendimo būdai. Pirmas, susitarimas sutapus visų konfliktuojančių pusių nuomonėms. Antras, susitarimas išorinės jėgos įsako ar valios pagrindu. Trečias, susitarimas vienos iš konfliktuojančių šalių naudai. Ketvirtas, užsitęsęs konfliktas, kuris praranda aktualumą savaime ir pasibaigia pats. Ryšių su visuomenė specialistai išskiria keturis galimus konflikto tarp A ir B šalių sprendimo variantus. Pirma, A laimi B sąskaitą. Antra, B laimi A sąskaitą. Trečia, pralaimi abi šalys, nors jos tikėjosi teigiamo rezultato. Ketvirtas, abi šalys gali laimėti, jeigu viena kitai darys nuolaidas. Ryšių su visuomenė organizacijų uždavinys – pagal galimybės užbėgti socialiniams konfliktams už akių, o taip pat juos valdyti ir naikinti mažiausiai visuomenės grupės žeidžiančiomis priemonėmis ir su mažiausiomis visuomenės grupiai likutinėmis pasiekmėmis. Idealaus ryšio su visuomenė pagrindas yra lygiavertis informacijos keitimasis, nuolatinis dialogas su pagrindinėmis valdymo sistemos grupėmis – valdančiųjų ir valdomųjų dialogas. 2001 metais grupė vokiečių sociologų atliko tyrimus Europoje, JAF ir Kanadoje, norėdami išsiaiškinti televizijos poveikį žmogaus gyvenimui. Rezultatai rodo, kad europiečiai vidutiniškai prie televizoriaus praleidžia nuo vienos iki 2,5 valandos per parą, amerikiečiai nuo 3 iki 4 valandų per parą. Ypatingai reikia paminėti interaktyvę televiziją su abipusiu ryšiu – telecentras plus TV žiūrovas ir telecentras plus TV žiūrovo telefonas. Viešųjų ryšių sistemoje televizijai kritinas didžiausias dėmesys. Televizija pajėgi išmokyti žmonės spręsti konfliktus taikiomis priemonėmis. Televizija ne tik kritikuoja trūkumus, bet ir vykdo įvairių socialinių grupių artikuliacijos funkciją. Televizija suteikia galimybę skirtingoms socialiniams grupėms viešai išsakyti savo poziciją vienu ar kitu klausimu. Kaip teigia JAV tyrėjai, šiuolaikinis posttelevizinis radijas skirtas klausytojams, kurie greta radijo klausimo lygiagrečiai yra užsiėmę kokią nors pagrindinę veiklą. Būtent dėl to, kad radijas skiriamas nebe dėmesingam žmogui, amerikiečių ryšių su visuomenė teoretikai ir praktikai mano, kad radijoje dominuoti turi įdomus, išradingi, išbaigti pranešimai, nebe tie,
kurie buvo transliuojami auksiniais radio laikais. Radio laidos skirtingos žmonių grupėms imtos transliuoti JAV ir jų grafikas atrodo taip. Rytinis metas ir metas po vidudienio namų šeimininkėms, vakaras jaunimui, laikas po vidudienio ir išeiginėmis dienomis sportininkams, sekmadienio rytas turistams, apie 20 valandą tarnautojams, naktis transporto darbuotojams. Žinoma, tokia radio eterio laiko gradacija atskiroms visuomenės grupėms yra relatyvi, bet ji veikia. Laikas – pagrindinis ryšių su visuomenė radijoje faktorius, kuris trukdo pasiekti siekiamo tikslo. Scenarijoje turi būti reikiamas žodžių skaičius, nei per daug ir nei per mažai. Praktikoje priimta per sekundę vidutiniškai skaityti 16 mašinraščio ženklų. Eilutė iš maždaug 80 ženklų perskaitoma per 5 sekundės. Psichologai rekomenduoja radio kreipimąsi riboti 60-70 sekundžių. Kitaip žmogus neišklausys jo viso iki pabaigos. Internetas – globalus kompiuterių tinklas, juosiantis visą pasaulį. Kas mėnesį šio tinklo apimtis plečiasi nuo 7 iki 10%. Interneto svarba ryšių su visuomenė sistemoje grindžiama tuo, kad vartotojui suteikiama galimybė ne tik būti pasyvių informacijos vartotoju, bet ir aktyvių jos generatoriumi. Komentuodamas paskelbtą informaciją, nevalingai pats vartotojas ją sukonkretina ir išplečia. Vakarų specialistų vertinimu ryšiai su visuomenė interneto pagalba įgauna naują kokybę. Jeigu 20-ame amžiuje JAV buvo laikoma, kad išsprendimas socialinės problemos vidutiniškai per 2-3 savaitės yra optimalus, tai šiandien interneto pagalba daugelį panašių problemų galima išspręsti online režimu. Kad suprasti ryšių su visuomenė technologijas, pradžioje reikia išsiaiškinti technologijos sampratą. Technologija, nuo graikiško techne, menas, meistriškumas, ir logos, mokslas. Tai kryptingų, tikslingų, laipsniškų, efektyvių veiksmų, skirtų pasiekti būtiną teigiamą rezultatą sistema. Ryšių su visuomenė technologijos – tai palaipsniui taikomų procedūrų, veiksmų ir būdų, nukreiptų į efektyvę veiklą, organizuojant ryšių su visuomenė – visuma. Ryšių su visuomenė technologijų parengimas ir pritaikymas – tai pastovi ir kryptinga veikla, skirta valdymo subjekto ryšių su visuomenė tikslams pasiekti. Ryšių su visuomenė technologijų parengimo procesą galima suskirstyti į šiuos etapus. Pirmas – žinių apie problemą rinkimas, optimalių problemos sprendimo schemų radimas. Antras – taikomų priemonių, sprendžiant konkrečią socialinę problemą, suderinimas laike ir erdvėje. Trečias – atskirų veiksmų ryšių su visuomenė tikslui pasiekti – realizavimas. Įvairių organizuojamų ryšių su visuomenė renginių tikslas – pritraukti asmenų dėmesį sprendžiamai socialiniai problemai. Pagrindinės ryšių su visuomenė formos yra šios – konferencijos, apvalų stalai, atvirų durų dienos, prezentacijos, parodos, priėmimai. Viešojo valdymo tyrinėtojai pabrėžia nepakankamą visuomenės dalyvavimą kaip vieną pagrindinių kliūčių siekiant efektyvesnio valdymo. Piliečiams nėra skiriamas svarbus vaidmuo, jie įtraukiami į procesą po to,
kai klausimai būna suformuluoti ir sprendimai jau priimti. Plačiaja prasme, visuomenės dalyvavimą galima apibrėžti kaip procesą, kurio metu piliečiai oficialiai neišrinkti arba nepaskirti priimti sprendimus, kartu su oficialiais asmenimis dalyvauja sudarant darbotvarkę ir priimant sprendimus susijusius su aktualiais klausimais ar viešąją politiką, kuri turi įtakos jų interesams. Piliečių dalyvavimas paprastai prasideda visuomenės informavimo švietimo pakopą. Vėliau taikomi metodai, kaip piliečiai vis plačiau dalyvauja priimant sprendimus, kaip pagaliau nuolat dalyvaujama arba net kontroliuojama. Visuomenė gali būti traukiama į įvairias viešojo valdymo stadijas, formuluojant problemas, nustatant prioritetus arba sprendimų variantus, priimant sprendimus, juos įgyvendinant ar vertinant. Politologai pilietinę visuomenę suvokia kaip absoliutų gėrį teigiamybę ir visos jų rekomendacijos linksta liberalizmo, pliuralizmo, geriau be religinių organizacijų, valstybės ribojimo ir pilietinės visuomenės stiprinimo bei skatinimo kaip demokratijos garanto pasiekmėms ir tikslo kryptimi. Sociologai sako, kad reikia skatinti gyventojų dalyvavimą viešajame gyvenime, viešojoje sferoje. Pradėti reikėtų nuo politinių kampanijų reformos, mažinti finansinio kapitalo įtaką rinkimams, valstybės valdymui, savivaldai ir didinti socialinio kapitalo reikšmę. Pagrindinis viešojo administravimo specialistų keliamas klausimas – kaip ir kodėl tradicinės valdžios institucijos turėtų ir galėtų dalytis atsakomybę ir funkcijas su piliečių iniciatyvomis, kad būtų pasiekta visuomenė reikalingo socialinio saugumo ir gerovės bei teikimų paslaugų geriausia kokybė. Viešojo administravimo specialistai siūlo spręsti šiuos klausimus, kuriant formalizuotas valdžios institucijų ir nevyriausybinių organizacijų bendravimo ir bendradarbiavimo struktūras, grindžiamas dviem esminiais subsidiarumo ir partnerystės principais. Subsidiarumo principas reiškia, kad teisingesnio skirtingos galios struktūrų atsakomybės ir funkcijų paskirstymo galima pasiekti pirmenybę teikiant individui bei jam artimiems socialiniams dariniams – šeimai, bendruomeniai, savivaldybei, didesnių ir galingesnių darinių atžvilgių. Antras svarbus viešojo administravimo siekis – valdžios institucijų ir nevyriausybinių organizacijų socialinės partnerystės prielaidų sukūrimas ir plėtra – tai būtų bendravimą ir bendradarbiavimą užtikrinančios struktūros, pagrįstos aiškiais principais ir abipusiais įsipareigojimais, aiškiai apibrėžtos mainų, konsultavimosi ir finansinės paramos teikimo procedūrų. Domėtis, kokią įtaką ir kaip atskiros struktūros daro visuomenės gyvenime, tai pirmas žingsnis strategijų, didinančių tokios pageidaujamos įtakos apimtis ir diapazoną. O būtent tokį strategijų kūrimo ir įgyvendinimo uždavinį savo kelią viešojo administravimo specialistai, skirtingai negu vien žinojimo plėtra, besirūpinantys filosofai, politologai ar sociologai.